Jie buvo ūkininkai visi ir tenai tų raudonoji ta armija aplink ir bermontininkai. Ir mano tėvo proseneliai, seneliai buvo knygnešiai, tai jau buvo patriotai. Ne? Tai jau mokėjo skaityti lietuviškai, nes jisai gimė 1901 metais sausio 1. Ja, šio amžio praeito amžio pradžioje. Nu, tai jau tada buvo, nors dar buvo ta imperija, bet vis tiek jau jie buvo sulietuvinti. Tai toks užsidegimas, patriotizmas buvo labai vietinis, bet taip pat apsiskaitęs apie istoriją ir visą kitą. Nu, tai buvo 17 metų, sako, reikia atmušti tuos tą invaziją iš visų pusių, ne? Nes nepaisant kas, ar tas visi, vis tiek bus ne blogai, ne čia vokiečiai užims, ar čia ne sovietai, ta nauja sovietija, tai reikia gauti nepriklausomybę. Ir jo būdas buvo du klodai. Labai drąsus ir labai bailus. Tai, nu, klausinėdavo kaimynai, nu, Juozai, nu, kai tenai, kodėl puolate priešą, sako. Nu, sako, taip baisu, kad bėgti da baisau, tai reikia pultą, ne? Sako, iš baimės reikia pultą, tada dengsta tą baimę ir įsiveli ir viskas tvarkoja, ne? Mes daug kas įsivaizduojame, kad partizanai atsirado tik tai antro pasaulinio karo metais. Tai Lietuvoje jie veikė jau nuo 18 metų maždaug vėlyvo rudens iki 19 metų vasaros. Ir jų motyvacija ir savivoka yra labai skirtinga. Dažniausiai jie veikė iš pradžių savarankiškai, kaip savigynos organizacija. Nes įsivaizduokime, kad šiaurės ar rytų Lietuvoje kai kur per pusmetį pasikeitė valdžia įvairiausia kelis kartus. Neaišku, kas čia valdys, kokia čia tvarka. O dažniausiai, kai valdžios keičiasi, tuštėja piniginės, tuštėja aruodai, plėšimai prasideda, neaiškiai situacija. Ir žmonės tiesiog būrėsi į savigyną. Ir žinant tai, jau prasidėjus rimtoms kovoms su Raudonąja armija, dalis tų partizaninių junginių, ypač Šiaurės Lietuvoje, jie jau pradeda kontaktuoti su Lietuvos kariuomenė ir tampa tokia neoficialia dalimi. Sunkiausias ir labai įdomiausias dalykas tai, kaip jis kalbėdavo apie priešų ginkluotę. Tai yra seni žodžiai. Nu, tai sako, va tenai žinom, kad jie turi pulimiotą. Pulimiotas yra kulkosvaidis, ne? Mhm. Nu, tai dabar kaip mums, nes pulimiotas, tai žinai, visus nuskins. Nu, tai kaip mums tą užpultą, na, iš pasalų ir visą kitą, ir paskui dabais jau, sako, būdavo armotos. Tas patrankos vadinamos, ne, tai tie žodžiai armotos, pulimiotai ir taip toliau. Tai sako, tuos dėl tų reikėjo atsargiai, nes žinai, nežinai, kur tas sviedinis nukris ir visą kitą. Ir nematai tų armotų, tenai gal jos toliau. Tai sako, tas yra svarbiausia. Tai pirma, kaip sunaikinti pulimiotus, ne? Ir tada net atimti juos, nes tada mes irgi turėsim. Nes jie turėjo vadinamas strėlbas, šautuvus. Apylinkiai savo, kaiminystei, jaunimas, žinai, vaikšto po miškus, į praigūdę ir žino kiekvieną takelį. Tai, na, žinai, pamiškiai, kas nors turi tą pulimiotą, tai jie eina per miškus ir iš užnugario sugrebė. Ir tada jie įsigijo pulimiotų, jie jau išmoko šaudyti patys, bet reikia tų
kulkų, ne? Nu, tai reikia atimti ir tas, nes tenai vienos kulkos neužtenka pulimiotui. Nu, tai jie kombinuodavo kaip sandėlius kokius užpultinai, žinai, tie vadindavo ruskiai, tenai, užnugarį, kur nors toliau turi sandėlius, tai reikėdavo prislinkti ir tuos užpult. Kaime nebuvo gamybos nei pulimiotų, nei strėlbų, nei šovinių, ne? Tai jie turėjo viską pasiskolinti. Žinoma, kad sukvietimas pačių žmonių kažkur tai į surinkimo punktą dar nereiškia, kad yra kariuomenė. Jeigu žiūrėsime į, pavyzdžiui, pirmasis kovas vasario mėnesį ties Alytumi ir Kėdainiais, tai matome, kad problema yra ne tik ginklai. Iš esmės, kariuomenė ginkluota tik lengvaisiais ginklais, kulkosvaidžius galima tikriausiai skaičiuoti ant vienos rankos pirštų. Bet kita ginkluotė, kuris kartais net pačių savanorių buvo apibūdinama kaip surinkta iš pakampių, iškis įvairiausių modelių, įvairiausių kariuomenių, įvairiausių laikotarpių. Tai neprideda, kaip sakant, jėgos, karinės galios tokia ginkluotė. Ir, bet nemažiau sakyčiau, sunkumų sudarė aprūpinimas. Tai yra išlikę atsiminimai, kad tai, kas eis į puolimą arba į frontą, jau kariuomenė bus tie, kurie turi batus. Nes batai yra prabangos prekė, geri batai. Ir kas eis į frontą, nu, neisi su vyžom į frontą. Tai aprūpinimas, šilti drabužiai. Pačių savanorių atsiminimuose yra sakoma, kad daugelį drabužių sudarė sesijų drabužiai, reiškia, ką iš namų įsidėdavo, įsineždavo. Tik vėliau vasaros jau vidury prasidėjo aprūpinimas toks kariuomenės. Aš kartais, kai pagalvoju, kokia maišalynė dėjosi šitam regione, ne tik Lietuvoje, bet apskritai nuo Estijos čia iki Ukrainos, 18 metų pačioj pabaigoj ir 19 metų pirmoj pusėj, man sunku patikėti, kad apskritai Lietuva kaip valstybė išliko, ne tik idėja, bet ji fiziškai atsirado. Man atrodo, kad pakako ryšto ir tikėjimo, kad vis dėlto Lietuvos valstybės projektas gali būti įgyvendintas. Įsijaučiant į tą metą, tikrai labai sunku patikėti tuo projektu. Tai nėra lengva. Bet kritinė masė žmonių juo patikėjo ir tai yra sėkmės istorija. Išsilaisvinus jam davė Vytauto didžiojo ordiną už nuopelnus patriotiškus. Ne. Pripažinimas, ne, jis net kada aš apdovanotas, jis sako, pripažino, ką mes padarėm. Ne, juk mes jaunimas, vaikai beveik, laisvinam Lietuvą ir viskas. Tai tas, nu, sako, pabaigė karjerą, eik lauk, ne. Tai čia jam, nu, buvo tas plakatas ir tas medalius, tas Vytauto didžiojo ordinas ir visą kitą, tai jis turėjo pasikabinęs visą metą, ne, grįčios sienos, ne.